Sveiki, čia Delfi tema ir žurnalistė Gabrielė Grinkaitė. Lietuvoje šiuo metu fiksuojamas vienas didžiausių mirštančiųjų nuo koronaviruso rodiklis ES. Pastebima, kad kitose valstybėse, kur sergamumas panašus į Lietuvos, mirtingumas yra mažesnis nei pas mus. Tokius duomenis pateikia Europos lygų prevencijos ir kontrolės centras. Per pastarąsias dvi savaitės milijonų Lietuvos gyventojų teko beveik 45 mirtis nuo COVID-19. Pagal šį rodiklį Lietuva yra trečia Europos Sąjungoje. Apie tai, kodėl Lietuvoje nuo koronaviruso miršta tiek daug žmonių, šiandien kalbėsime su Seimo sveikatos reikalų komiteto nare Jurgita Sejonienė. Labą dieną. Sveiki. Ir Kauno klinikų intensyviausios terapijos klinikos vadovų, docentu Tomu Tamošuičiu. Labą dieną. Labą dieną. Gydytojau, pradėkime nuo jūsų. Kiekvieną dieną matote sunkiausius COVID-19 pacientus. Na, kaip jūs manote, ko jiems pritrūksta, kad jie turėtų daugiau galimybių išgyventi? Galbūt kažkokio gydymo mes Lietuvoje šiek tiek stokojame nei kitose Europos Sąjungos šalyse? Tai reikia pasakyti, kad mirčių skaičius ir pačios mirtis nuo COVID lygos yra tiesiogiai susijęs su šitos lygos klastingumu. Čia vienas dalykas. Kitas dalykas, kad tų mirčių daugėja tendencingai augant pačiam užsikrėtimų skaičiui. Visi žinome, kad apie 10% šitos lygos atveju tampa sunkus, o tie, kurie yra sunki lygos eiga, patenka intensyvią terapiją ir čia jau išgyvenamumas yra gerokai prastesnis negu gydantis namuose ar paskyrose. Aš tikrai negalėčiau sakyti, kad Lietuvoje mes neturime kažkurio iš patvirtintų gydymo metodų, kaip kitos Europos Sąjungos ar pasaulio šalyse. Esame Europos Sąjungos šalis, tikrai turime visas galimybės gydyti mūsų bendrapiliečius pačiom geriausiom priemonėm, pačiom geriausiom metodikom ir tikrai nemanau, kad mes kažkom atsiliekame nuo kitų šalių. Bet kaip matome, skaičiai tikrai gąsdinantis ir mirčių Lietuvoje yra tikrai nemažai. Kokias priežastis galimas matote? Aš kiek žinau, gydytojai mini, kad galbūt tiesiog bendra lietuvių sveikatos būklė yra prastesnė. Panašiai su vakar kalbėjęs, kad iš tikrųjų analizuojant šitą statistiką, reikia iš tikrųjų labai detaliai pažiūrėti, kaip jinai yra sudaryta. Tai nuo to reikėtų pradėti. Ir pirmas dalykas, reikėtų žinoti registro, mirčių registro nuo COVID metodiką, kaip tas yra daroma. Dėl to, kad iš tikrųjų pradėjus ir jūsų kolegoms labai daug domėtis to padidintų mirštamumų ir mums patiems iš tikrųjų kyla labai daug klausimų, kodėl taip yra. Aš iš tikrųjų apsitariau ir su kolegom iš kitų ligoninių stacionarų, intensyvios terapijos skyrių ir mums tie skaičiai iš tikrųjų gana stipriai nesueina, taip kaip atrodytų skelbiama tiek PSO 14 dienų mirtingumo absoliučiai skaičiais, tiek Europos šitam statistikoje ir stacionaruose šitų pacientų tiek daug mirusių nėra. Galimai jie yra išduodami mirties liudijimai šeimos gydytojų, žmonių, kurie galbūt miršta namuose ar slaugos namuose, tačiau stacionaruose tokio didelio mirtingumo mes nesugebam surasti. Greičiausiai yra kažkur tai statistinių skaičiavimų vienas dalykas netitikimai. Kitas dalykas, dėl tų lėtinių ligų mes tikrai nesame lyderiai pagal lėtinių kardiovaskulinių ligų, onko susirgimus ir nesame lyderiai gerąją prasme. Esame tarptų, kurie prasčiausiai iš tikrųjų valdo šitą situaciją, tai galbūt atspindi ir bendrą sveikatos sistemos funkcionalumą, kaip jau buvo kalbėta, ir taip pat žmonių požiūrį į savo sveikatą, sveikatos kultūrą ir pasitikėjimą mediciną. Pone Jurgita, jums irgi norėčiau užduoti tą patį klausimą, gal dar kažką turėtumėt pridurti apie priežastis galimas? Aš irgi turiu keletą išvalgų. Pirmiausia, tai turėčiau paantrinti docentui tikrai ir jums dėl to lietuvių polimorbidiškumo. Tikrai pagal daugelį ligų grupių lietuviai, kaip taisyklė, yra tarp gerokai atsiliekančių nuo kitų Europos Sąjungos šalių. Tai yra, kad lietuvių sveikatos rodikliai yra tikrai prasti. Antra, kurgi vėl kokios amžiaus grupės yra didžiausias tas mirštamumas nuo COVID-19. Ir čia turime atskirti vėlgi ir ką docentas minėjo.
mirtis nuo COVID-19, kai tai yra pagrindinė mirties priežastis, ir mirtis su COVID-19, kai COVID-19 tiesiog pablogina kitų lygų būklę. Dažniausiai vėlgi tai yra vyresnio amžiaus pacientai ir kur mes turime pasistiepti ir ką mes turime padaryti, tai iš tiesų kol kas atsiliekame būtent šitoje amžiaus grupėje pagal vakcinaciją, kas padėtų išvengti sunkios lygos ir mirties, būtent vyresnio amžiaus gyventojų. Tai tikrai gerai, kad pasiskiepė jauni žmonės, bet vis dėlto ir tuos vyresnius žmonės, kurie turi tas didžiausias rizikas, čia tos vakcinacijos rodiklius reikėtų gerinti. Ir čia vėlgi prašau prisidėjimo, aišku, ir vyriausybės, ir sveikatos apsaugos ministerija, ir jo tos žingsnius daro, kad tą didesnį procentą pasiekti, bet ir visų kitų gyventojų. Vėlgi žiūrėkim, kaip Lietuvos gyventojai atrodo tarp kitų šalių. Paskutiniai tyrimai ką rodo, kad daugiau negu vidutiniškai ES šalyse Lietuvoje yra skeptiškai nusiteikusi dėl vakcinų. Tai jeigu jaunesni gyventojai paragintų vėlgi ir paskatintų skiepinti savo seniorus, man atrodo, ir tie skaičiai būtų geresni. Ir dar ką reikia irgi pastebėti, na vėlgi, mūsų sveikatos priežiūros sistemos galimybės. Mes tikrai turim daug lovų, bet kas jau yra nekartą sakyta, ne lova gydo pacientą. Pacientą gydo specialistai, gydo darbuotojai. Tai kur Lietuva atsilieka? Ir jau ilgą laiką taip yra, tai būtent slaugytojų ir slaugytojų padėjėjų skaičiumi. Tai tiem tikrai mes turim labai kompetentingus specialistus, gydytojus, reanimatologus, bet mes neturim darbo rankų. Neturim slaugytojų, o intensyvi slauga, intensyvi priežiūra tiem pacientam yra labai svarbi. Kaip tik paminėjote vyresnio amžiaus žmonių skiepimą, na ir štai aš taip pat turiu duomenis, kad Airijoje, Estijoje, Slovenijoje sergamumo rodikliai yra didesni negu Lietuvoje, tačiau pas juos miršta mažiau žmonių. Na ir įdomus faktas, kad šiuose šalyse vyriausiųjų gyventojų skiepimo rodikliai yra geresni nei pas mus, nei Lietuvoje. Na kaip manot, kokios tos priežastys, kad vyresnio amžiaus žmonės yra taip skeptiškai nusiteikę pas mus, kokias klaidas padarėme? Nežinau, ar padarėm klaidų, man atrodo, sudarėm kaip tik labai daug galimybių, iš tiesų labai daug išnaudojom ir visi mobilus punktai skiepimo ir netgi Palangoje prie tilto, tikrai, bet vėlgi tos priemonės jos labiau pasiekia jaunesnio amžiaus gyventojus. Kas dabar yra daroma ir tikiu, kad tos priemonės bus veiksmingos, tai vėlgi, kad pradės skiepyti poliklinikose, šeimos gydytojų kabinetuose, vakcinacija vėlgi tose pačiose vaistinėse ir vakcinacija į namus. Na, kaip kitaip pasiekti tą žmogų? Tai kas yra dabar pradėtas pilotinis projektas? Aš tikiu, kad jis bus sėkmingas ir kad išsiplėsi visą Lietuvą. Tai būtent su paštininku kartu į namus atvyksta ir slaugyta ir tie gyventojai turi galimybę pasiskiepyti namuose. Dėl to skepsio, tai vėlgi, na, nežinau kaip kitaip, bet vėlgi aš tai manyčiau, kad turėtų būti komunikacija būtent su jaunesniais šeimos nariais, giminaičiais ir jie turėtų padėti išsklaidyti tas abejones, turėtų užtikrinti, kad tikrai tie seniorai yra svarbus ir kiekviena diena praleista su jais yra svarbi, kad gretutinės lygos, kurių dažnas jų turi, yra ne kontraindikacija, o kaip tik indikacija skiepytis. Na ir sakau, tik taip bendromis pastangomis vyriausybės, sveikatos apsaugos ministerijos institucijų ir pačių gyventojų įsiklausimų ir bendradarbiavimo galėsim pasiekti tų geresnių rodiklių. Gydytojau, kokie dabar žmonės guli reanimacijoje, koks jų amžius, ar jie visi turi lėtinių ligų? Na, kaip žinoma, pirmosios bangos metu tai dažniausiai būdavo vyresnio amžiaus žmonės su sunkiomis ligomis. Kaip yra dabar? Tai iš tikrųjų nelabai kas nors ir keičiasi, palyginus su pirma ir antra banga iki dabar. Galbūt nuo pavasario šiek tiek yra pajaunėję mūsų pacientai, amžiaus dabar vidurkis yra apie 60 metų intensyvios terapijos skyriuje, tai pirmos ir antros bangos buvo šiek tiek didesnis, tačiau išlieka ta pati tendencija, kad sunkiausiam lygos formom serga žmonės, kurie turi daug lėtinių lygų, yra vyresnio amžiaus, arba jeigu yra ir šiek tiek jaunesni, tarkim 50, ar 40-50 metų amžiaus, vis tiek turi pakankamai daug rizikos faktorių ir tie rizikos faktoriai vėlgi yra gana aiškus. Tai yra nutukimas, rūkimas, cukrinis diabetas. Tai nemažai žmonių gyvena be abejo ir su paviršsvoriu, ir su to cukriniu diabetu. Ir lyg ir atrodytų, kad viskas yra gerai kontroliuojama tol, kol nesusirgi tokia liga kaip COVID.
Tai aš sakyčiau, kad pacientų grupės intensyvioje terapijoje pasikeitė tikrai nežymiai, šiek tiek jaunesni pacientai, nes ta pradinė skiepinimo banga, kada buvo orientuojamas į vyresnį amžiaus žmonės, jinai suveikė. Nuo pavasario tas skaičius, tas, atsiprašau, vidutinis amžius buvo gerokai sumažėjęs, tik virš 50 metų. Tačiau po to ta vyresnio amžiaus žmonių skiepinimas sulėtėjo ir kaip dabar ir pašnekovė, ir Seimo narė kalba, kad iš tikrųjų yra prasti rezultatai, ypač tarp 70-80 metų žmonių, kurie yra tie, kurie dažniausiai ir miršta intensyvios terapijos skiepuose. Paminėjote, kad daugėjo jauno amžiaus pacientų, tą pastebi ir kiti gydytojai. Kodėl į reanimaciją atsigula jauni žmonės? Ar jie visi turi sunkių ligų? Ar pasitaiko taip, kad delta atmaina taip paima ir tuos jaunus žmonės sunkiai labai? Tikrai pasitaiko, bet tai yra reti atvejai. Jeigu visiškai be žinomų lėtinių ligų ir be rizikos faktorių jauni žmonės, tarkim, jeigu vadinsime jaunai žmonėm, mažiau kaip 40 metų, tai yra išskirtiniai reti atvejai, kuriuos visus mes ir intensyvios terapijos gydytojai, ir turbūt gydytojai infektologai puikiai žinom ir atsimenam netgi kiekvieną atvejį. Tai yra reti atvejai, dažniausiai vis tiek net ir jaunesnio amžiaus žmonės turi kažkokių tai lėtinių ligų, galbūt genetinių defektų, galbūt sisteminių susirgimų, arba bent jau tų rizikos faktorių, apie kuriuos aš kalbėjau. Tai viršsvoris vienas yra iš jų. O visiškai sveikų žmonių ir tuo labiau skiepintų intensyvios terapijos skyriuje mes ir su užsienio kolegomis esam kalbėję, tai toks sklando kaip ir trumpas apibūdinimas apie tą žmonės, tai sako, kad aš sveiko ir skiepinto intensyvioje terapijoje nesu matęs. Daktaras Gurskis yra pastebėjęs, kad neskiepytiems pacientams reanimacijoje dažniau prireikia dirbtinės plaučių ventiliacijos nei vakcinuotiems. Nes kiek žinome, į reanimaciją gali patikti ir vakcinuoti asmenys, jeigu jie turi labai labai sudėtingų ligų. Ar jūs irgi pastebite šią įdomią tendenciją? Nu, tai kaip jūs suprantat, kad dirbtinės plaučių ventiliacijos poreikis tik tai atspindi ligos sunkumą. Tai jeigu žmogui reikia dirbtinės plaučių ventiliacijos, reiškia, kad jis serga pačia sunkiausia COVID forma, pačia sunkiausia pneumonijos forma ir kvėpavimo nepakankamumo dėl COVID infekcijos. Tai taip mes tikrai pastebėm, kad neskiepinti žmonės be abejo serga pačiom sunkiausiai ilgom formom ir statistiškai, aišku, jiems yra dažniau taikoma dirbtinė plaučių ventiliacija, o tai blogina iš tikrųjų išgyvenamumo rodiklius. Tai galėčiau patvirtinti iš tikrųjų taip, bet vien jau patekimas intensyvią terapiją irgi yra labiau būdingas neskiepintiems žmonėm ir skiepytų pacientų tikrai yra retai, jie sudaro galbūt 10% ir dar mažiau ir plus jie taip pat turi didelių sveikatos problemų jau iki COVID infekcijos ir iki skiepo. Santaros klinikos šią savaitę paskelbė, kad jau tenka uždaryti kitus skyrius dėl didžiulio COVID pacientų skaičiaus. Kokia situacija yra Kaune? Ar jau tenka uždaryti kitus skyrius, kažką mąstyti, kas būtų, jeigu pacientų dar daugiau pagausėtų? Tai be abejo, kad situacija yra stebima kasdien. Kauno regioniniai susirinkimai vyksta, bandoma su visom regioniniam ligoninėm koordinuoti veiksmus ir tą lovų skaičių. Ir ypač, aišku, yra dėmesys intensyvios terapijos lovų skaičiai. Aišku, kad tas intensyvios terapijos lovų skaičius dar neprilygsta tam skaičiui, koks buvo žiemą arba netgi ir pavasarinės bangos metu, balandžio, gegužės mėnesiais. Tų lovų kol kas nereikia tiek daug. Kauno regione yra padidinta nuo vakar keletų lovų ir klinikose, tačiau visos planinės paslaugos kol kas yra teikiamos normaliu režimu. Tikrai nereikia stabdyti nei planinių operacijų, nei kitų planinio gydymo kitiems pacientams ir kol kas mums pavyksta nestabdant šitų paslaugų, taip pat teikti ir gydymą COVID pacientams. Kiek žinau, kitose Kauno regiono ligoninėse taip pat planinės paslaugos kol kas yra teikiamos įprastai.
Pone Jurgita, per visą pandemijos laikotarpį jau esame turėję tokių situacijų, kai dėlsėme paskelbti ribojimus, tada užsikrėtimų kreivė vėl šoko į viršų ir jau buvo sunku kažką padaryti. Kaip manote, ar dabar spėjome su galimybių pasais, ar nebus taip, kad vėl teks masiškai stabdyti planinės paslaugas? Na, aš manau, kad tikrai galimybių pasas ir na, vėlgi situacija, kad juo gali naudotis vakcinuoti, imunizuoti žmonės, na, aišku, dalis tų, kurie reguliariai testuojasi. Manau, kad tikrai taip, kad pristabdė ir ką dabar matome, kad tas skaičių dinamika jinai nėra tokia staigi, kaip buvo anksčiau. Tai aš labai tikiuosi, kad ta priemonė veiks ir toliau, kad mums ir toliau seksis labiau užtikrinti tos vakcinacijos, ypatingai vyresnių žmonių rodiklius, bet vėlgi prognozavimas yra toks labai nedėkingas dalykas. Aš tikrai nesiryščiau prognozuoti, koks bus tas ruduo, kad jisai nebus lengvas, man atrodo, ir gerbiamas docentas ir dabar jau paminėjo, ta prasme, kad ta situacija vis dėlto yra įtempta sveikatos priežiūra. Na, labai tikiuosi, kad pavyks tą situaciją sukontroliuoti ir kad tai nebus taip, kaip praeitais metais, ir kad didesnių ribojimų nereikės, ir kad pavyks išlaikyti ir tą kontaktinį ugdymą, ir pavyks išlaikyti įvairias veiklas, kurių žmonės išsilgė yra, ir kad vėlgi žmonės atsakingai jomis naudosis ir nepamiršina ir patys, kad yra ir jų atsakomybės iš tiesų tame pandemijos valdyme, kad laikytis elementarių infekcijų kontrolės taisyklių, nepaisant to, kad turi galimybę pasą, vis dėlto reikia. Ir vėlgi reikia rūpintis ir savo artimaisiais ir juos paraginti tą patį daryti. Seimo narys Remigijus Žemaitaitis šią savaitę teigia, kad buvo padaryta didelė klaida, jog nebuvo atšaukti masiniai renginiai, tokie kaip jūros šventė. Dabar matome, kad Klaipėdoje situacija nėra labai gera, iš tikrųjų labai prasta. Ką manote jūs, ar nepadarėme klaidos, kad leidome tokius renginius kaip jūros šventė, nors jau matėme, kad iš tikrųjų atvejų daugėja? Aš tai dėl tų masinių renginių iš tiesų pritarčiau kolegai, bet vėlgi, tai yra dalykas, vėlgi tai yra diskusijos ir pasitikėjimo klausimas. Kiek valdžios institucijos savivaldybės, kiek jos pasitiki gyventojus ir kiek gyventojai sugeba atliepti tos lūkesčius. Tai kiekvienas renginys jisai ir šiuo metu jisai gali vykti saugiai, jeigu visi stengiasi ir organizatoriai tai užtikrinti. Ir tie, kurie į renginį ateina, kurie stengiasi vėlgi laikytis, kaip minėjau, elementariausių taisyklių. Tai iš vienos, sakau, negali vienareikšmiškai pasakyti, iš vienos pusės, aišku, reikia žmonėms renginių, negali jų laikyti 2-3 kažkiek tai metų visiškai be jokios socialinių veiklų. Antra vertus, vėlgi reikia įvertinti tas rizikas. Ir atrodo, kad vis dėlto ne visi žmonės yra linkę, laikytis tų paprasčiausių taisyklių ir kad matyt, ne visi tie renginiai pasiteisino ir buvo sėkmingi. Ir greičiausiai taip, dėl to mes matome ir tokius išaugusius skaičius. Antra, kas buvo prognozuota vėlgi, kad tas augimas skaičių bus natūralus, nes mes einame į kontaktinį ugdymą. Bet vėlgi tai yra prioritetas ir man atrodo, kad to balanso ir ieškome tarp to, kaip užtikrinti tai, kas duoda didžiausią naudą, tai yra kontaktinis ugdymas ir mokslo prasme, ir kokybės prasme, ir emocinė prasme. Antra, turim susitaikyti, kad tada tie skaičiai natūraliai augs. Gydytojau, ir pabaigai jau perkopėme 1000 atvejų per dieną ribą. Ką dabar kiekvienas galime padaryti, kad neatsidurtume vėl karantine? Ką norėtumėte, kokį žinutę norėtumėte perduoti žmonėms, o ypač tiem, kurie galvoja, jie sveiki, jie turi imunitetą, kam jiems skiepytis? Tai vėlgi sveikas ir yra geras dalykas. Be abejo, kad turi tokie pacientai daug daugiau galimybių šitos pandemijos metu, bet reikia nepamiršti, kad ne visi mūsų bendrapiliečiai yra tokie sveiki ir su tokiais gerais imunitetais ir tas ligos sklidimas priklauso nuo kiekvieno iš mūsų. Tai šalia visų rizikos grupių ir aplamai visų, kurie galėtų užsikrėsti ir sirgti skiepinimo, reikėtų nepamiršti, kaip ir Seimo norėčiau paminėjo, elementarių taisyklių ir reikia tikrai ir tų kaukių susibūrimo vietose, ir atstumo laikymosi, ir rankų higienos, tą patį, ką mes visi puikiai žinom, ir kokios rekomendacijos būna gripo pandemijų metu, tai greičiausiai, kas su šitu virusu teks mums gyventi dar ilgai, kartosis jisai sezoniškai, tai reikia mums tiesiog išmokti saugotis patiems, saugoti savo artimus ir be abejo skiepintis. Ačiū labai, docente, ačiū Jums, ponė Jurgita.
Na ir linkiu visiems sveikatos ir likite su Delfi televizija.